pasipuikuoti vienas dalykas, kartais būna svarbu, o kitas dalykas, ir čia žmonės, kurie būna su mumis, jie padeda filmui, jie pristato filmą, jie pasako dar papildomai, kad jis ten bus pristatytas, jie pasako čia, atkreipkite dėmesį, yra toks filmas, tarp dešimčių ar daugiau tūkstančių filmų yra toksai. Ir taip padeda filmui atvert duris, biškį kažkur toliau, giliau, greičiau. O kaip tau čia sekasi atstovauti savo filmą? Aišku, labai gerai, nes yra žmonės žymus Amerikos, kurie tą daro, kurie dirba. Aš jau filmo nominavimas, iš kurių pas padeda pačiam filmui būt tarp, nu, tarp penkių filmų. Tai būt tarp penkių jam pasaulyje vis tiek yra nerealiai daug. Tai, o mes dar gyvenam čia patiškai dabar. Dabar yra kiek? Pusė keturių. Dabar pusė keturių ryto, tai mes dar gyvenam ketvirtą valandą ryto ir nesam tokie guvus atsakyti labai vikriai ir sąmoningai. Net kol iki čia tai jau tai angliškai prasimiklina ležių, viso lietuviškai užmiršau. Aš Arūnui sakiau, kad laikysiu pirštus sukryžiavęs, bet jisai sako, jau per vėlą, jau sprendimas padarytas. Bet tas nesvarbu, bandysiu. Ar čia sulauki daug žiniasklaidos dėmesio? Iš principo tos, kurios pasaulyje yra, ir amerikiečių, ir Europos, ir aš Europos svarbiausias yra BBC kanalas ir legendinis BBC laidos vedėjas. Tai tas yra, jau sakau, jų daug, čia net negaliu pasakyti su kuriuo, bet iš tų, ką aš pažinau, CBS, BBC ir visos kitos. Tai... Lietuvos ir pasaulio žiniasklaida pernai dažnai linksniavo pergalingą Matelio filmo žygį per Europą. Pelnės pagrindinius prizus garsiausiuose dokumentikos festivaliuose Amsterdame, Leipcige, Madride ir kituose miestuose, jis išgarsino Lietuvos vardą daugelyje Europos šalių. Praėjusią vasarą filmas pasirodė ir Jungtinių Amerikos valstijų festivaliuose. Šių metų nominantai ir režisierių gildijos apdovanojimą yra Amy Berg apsaugok mus nuo pikto, Michaelo Glogerio dirbančiojo mirtis, Jameso Longlio Irako fragmentai. Arūno Matelio prieš parskrendant į žemę. Ir Jean-Henri Monnier čia najakas, o jūs žemėje. All right. And the winner is Arūnas Matelis. Or before flying back to the earth. Sveiki. Labai ačiū režisierių gildijai. Tai labai didelė garbė man ir mano šaliai. Aš iš Lietuvos. Norėčiau padėkoti visiems savo kolegoms, kūrybiniai grupiai ir savo žmonai. Bet labiausiai norėčiau padėkoti vaikams, kurie yra ligoninėje ir suteikia mums neįkainojamas stoicizmo, kantrybės, tikėjimo ir vilties pamokas. Ačiū Jums labai ir aš dalinuosi šį apdovanojimą su jais. Turn you over to Justin. Gentlemen in front, please. What I will do? Ką aš su juo darysiu? Pirmiausia, aš turėsiu pereiti muitinę. Ar tai auksas, ar ne?
Bet aš manau, jog padovanosiu jį Lietuvos kino muziejui, nes tai pirmas kartas ir šis apdovanojimas labai svarbus mano šaliai. Tad aš labai džiaugiuosi ir neturiu žodžių, nes tai labai netikėta. Here, right here. Here, right here.